šeimininkai Kauno Žalgirio ekipa tapė čempionais praėjusiame sezone. Susitiks su Pasvalio pieno žvaigždėmis klubu, kuris savo pasirodymą praėjusio sezono kovose. Bando dar vieną kamuolį perimti Žalgiris, Galeckas greitoje atakoje ir pasvaliečių mažylis. Taip, nebuvo trijų Pasvalio komandos naujokų. Maklenonas vyko į Kiniją, Petrukonis po krepčiu ir... Taip, pašokdina Brendoną Deivisą, Petrukonis mažina atsilikimą Gedimino Petrausko auklėtiniai. Norėtųsi kiek daugiau intrigos. Iš toli Lekūnas atakuoja ir pataiko. Išoriškai Deividas Sirvydį labai panašus yra šis Latvijas, na, kuris nepasižymė gerų metimų. Jakubait. Vien pabaigos, Lensas Džeteris bando iš naujo surikioti komandą gretas. Džeteris iš toli. Taškai ir priekyje Pasvalio ekipa. Netrukdo tie papildomi kilogramai Džeteriui analistų teiginius. Tiesiog iš konteksto buvo ištraukta mintis ir tiek. Čia Evanas Vaitas, žalvo galvą iš viršaus. Solidus kokybiškas buvo Žalgirio spaudimas. Paulius Jankūnas tapautas, Lensas Džeteris arčiau krepšio. Kaip bando tos skilutė, pranerė ir išmeta kamuolį. Šeši metimais skrie pro šalį. Volkasas, kokybiškas perdavimas. Laknis Tomui Vokupui, šis sudėlis atiduoda kamuolį atgal Milaknį. Gražiai suvaikšto kamuolys, Artūras Milaknis. Perdavimą atgal. Deivisas. Kažkai šiuo amerikiečio metimu baigėsi pirmoji mato dalis. Taigi po pirmųjų 20 minučių 46-35 priekyje. Kauno Žalgirio ekipa niekur ne... Gražios darbtas įveikė varžovų gynybą. Matome Sirutavičiai labai daug kas leidžiama aikštėje. Kiberka, oi, čia atrodo Čederis. Kamuolį Sirutavičiui. Vosas. Bando paneigti mano žodžius ir 2 taškai. Psichologiškai stiprus žaidėjas. Jo sąskaitoje 0 taškų. Lanovas dar sykį visiškai laisvas. Reiks pasirodyti ir Petruponio ant parketo. Čia Ulanovas, o Mokbo atrodo laiku susipėję gynyboje, bet viskas dabar Žalgiris bando nuraminti šią ataką. Iš karto dvigubinama gynyba ir iš karto skilė. Čia pirmiai Deivisas. Edgaras Ulanovas bando pataikyti trečiai savo tritaškį iš šio kėlinio metu. Ir prieš Latviją žvigurą. Reikia galvoti apie metimą Vokupui ir pataiko labai sudėtingą metimą. Ernui Vaitui. Žalgiriečių atakoje greitai ir staigiai vaikšto kamuolys, ko matyti ir labai nori. Šarūnas Jasikevičius, Milaknis iš toli. Surastas laisvas žaidėjas. Dėl aukščiausių pozicijų turnyro lentelėje. Taip, pokovoti visada galima, tačiau svarbiausi varžovai Pasvalio komandos dar tik laukia. Čia Danas Kamaliauskas. Vėl skilėta gynyba. Pasvalio krepšininkų nuovargį. Maklelanas. Gražiai. Klaidelė. Sabeckis išvengė varžovo stipresnės gynybos rankomis. Matas Sabeckis arčiau krepšio. Taškai bus įskaityti, nes Vocas kabinosi už lanko. Neleisime sveikti. Edgaras Ulanovas. Iš toli, iš taškai Višnaitė ant torto šiose rungtynėse. Ir tuo viskas baigė. Tai galutinis rungtynio rezultatas 103-66. Pirmoje mačo dalyje kiek sunkiau įsivažiavęs Kauno Žalgiris, antrojoje tiesiog nušlavė Pasvalio pieno žvaigždžių ekipą.